Sveiki atvykę į dividendų eksperimentą. Jeigu lankotės čia pirmą kartą, tai šiame kanale rasite begalę informacijos apie bendrai kaip įdarbinti pinigus, apie finansus, įvairias strategijas, biudžetą, bendrai jau investavimą ir taip toliau. Tai jeigu pirmas kartas, spauskite subscribe, like ir judame prie šiandienos video. Šiandienos video tikslas – supažinti jūs su investavimo strategija, kuri leidžia investuoti ir pasyviai, užtikrinti ilguoju laikotarpiu, bet tuo pačiu galbūt padės norintiems turėti truputį daugiau tokio vadinamo hands-on arba aktyvaus valdymo daliai savo portfelio. Tai papasakosiu ir daugiau, bet jeigu kam nors labai niežtimi pirštai, tai papildomai galite pasigūglinti apie Core Satellite Strategy, bet per šiame video pravesiu jūs žingsnis po žingsnio kaip ir paimsime praktinį pavyzdį pačiame gale, kaip teoriškai galėtų atrodyti būtent tokio portfelio sudėliojimas ir vėlgi tik pavyzdys, niekam nerekomenduoju, bet manau gausite naudos. Pirmas dalykas, Core Satellite Strategy susideda iš dviejų dalių. Tai pirma yra Core, šerdis, gal centras geriau. Įvardinkim kaip centras šitam video, bet suprasit, kad visą laiką, jeigu ką nors norėsit pasigūglint, Core Satellite, tai Core ir bus tas centras. Tai iš ko turėtų susidėlioti pati centrinė dalis? Tai pirmiausia, tai turėtų būti pasyvi laiko patikrinta investicija ilgoje perspektyvoje. Jūs puikiai turėtumėte žinoti, kaip ji veikia per gerus ekonominius metus, kai visiems viskas sekasi, atrodo tik tai geros naujienos, verslai uždirbinėja vis daugiau pinigų ir bendrai visas turtas dažniausiai kyla. Ir tuo pačiu jūs puikiai turėtumėte sužinoti, kaip jūsų portfelis istoriškai bent jau reaguodavo į krizinius laikotarpius. Tai tokius kaip 20-ųjų pandemija ir pati namų arešto pradžia, paimkime tą patį 8-ųjų metų nekilnojamo turto krizę ar 2000-ųjų, ten antrųjų .com crash'ą. Tai visi šitie laikotarpiai buvo tam tikri sunkumai realiai ekonomikoje ir kai kurie investiciniai fondai krito po 40 ar netgi 50%. Labai išsigryninkite, kaip jūsų portfelis reaguos ir gerame scenarijoje, bet ir blogame. Mažai turto klasių nenukenčia per krizinius laikotarpius, bet mes galime matyti tendencijas, kaip kai kurie pakyla, kai kurie nusileidžia. Mano nuomonė priklausomai nuo jūsų rizikos tolerancijos ir kokią riziką galite prisiimti, jūsų ta pagrindinė bazė ir bus sudaryta iš tokio mikso investicijų, kuriuose neturite praleisti per daug laiko. Paimsime, kaip sakiau, praktinį pavyzdį antroje dalyje, bet šokam toliau. Susidėliojus centrinę poziciją, jūs neturėtumėte daug laiko švaistyti šioje vietoje. Taip tikrai gali užtrukti bendrai susidėlioti šitą planą, bet kai jau turite susidėlioję, kas turėtų eiti būtent tą centrą, sekantis veiksmas turėtų būti tiesiog papildymas tos investicijos ir ilgojo perspektyvoje pastovus papildymas pinigų leisti jums sukaupti didelę turto, taip sakant, dalį, kuri ateityje galbūt amokės jums sąskaitas. Iš teorinės pusės šita dalis turėtų, kaip daugelis sutinka, kad neturėtų būti mažesnė negu 70%, bet laisvai gali būti 100%, kol jūsų investuojamos sumos yra lyginamai mažos. Jeigu, sakykime, jūs pradedate su ten 100-200 eurų sumom, tikėtina, kad galbūt core pozicija ir yra visos investicijos, į kurias norite dėti pinigus. Vėlgi, laisvai galite pasidaryti ten 160-70 eurų eina į mano core strategiją, galbūt aš vieną ten tą satelitą nusipašiau su papildoma rizika. Dabar, jeigu jau išsigryninote ir, sakykime, paimam pavyzdį, kad jūs norite ten tų daugiau rizikų ir galbūt investuojate didesnės sumas ir turite tą 70% core portfolio, tai čianais jūs turėtumėte dažniausiai investuoti su vadinamu kaip DCA, Dollar Cost Average metodu. Tai lietuviškai galbūt verstusi artimiausia tokia komentarius yra periodinis investavimas ir tai reiškia, kad jūs periodiškai kas tam tikrą laiką, tai gali būti kas mėnesį, kas 2 mėnesius, kas 3 mėnesius, galbūt netgi kas savaitę, labai retais atvejais nebent labai didelės sumos, jūs atsidedate tam tikrą pinigų sumą. Populiariausias variantas yra kas mėnesį, nes dauguma iš mūsų gauna pinigus kas mėnesį. Tai reiškia, jeigu mes kas mėnesį galime investuoti, mes turime tą tokį įproti, kad investicijų sąskaita tampa komunaliniai, kurie pasirūpins mūsų ateitimi. Tai tas įprotis yra vienas geriausių dalykų, ką jūs galite padaryti su investavimu, bet idėja yra, kad tiesiog, sakykime, jeigu mano investicijos yra 500 eurų per mėnesį, tai gal aš atsidedu po, tarkime, tuos 450 į savo korpoziciją kiekvieną mėnesio ten antrą dieną, tiesiog persivedu automatiškai, ačiū viso gero, man nieko daugiau nereikia padaryti. Variantas? Tarkim, sudėliojate savo centrinę poziciją, išsigryninote, kaip investuoti pinigus, pakalbam apie sekančią dalį – satelitus. Tai core satellite arba centrinė satelitų investavimo strategija. Truputį lietuviškai keistai verčiasi, bet pakalbėkime apie satelitus truputį plačiau. Įsivaizduokit, kad jeigu jūsų pagrindinė strategija, tas core arba centrinė dalis užima
Paimkime tą patį pavyzdį 80, tarkim, procentų jūsų visos investicijos. Sekančios 2, 3 ar netgi 4 dalys galėtų būti maži satelitai su aukštesnė rizika ir potencialiai aukštesnė grąža. Trumpai tariant, jūs galėtume išskaidyti į 2 pozicijas po 10% arba į 4 pozicijas po 5% arba kažkoks miksas, bet dažniausiai satelitai neturėtų būti daugiau negu 10% jūsų investuojamų pinigų, bet tuo pačiu laisvai galėtų būti truputį mažiau. Jau priklausys, kiek jūs bendrai investuojate ir vėlgi, galbūt 10 eurų neapsimoka investuoti į tam tikrą turto klasę, jeigu jums pirkimo mokesčiai vien yra 3-4 eurai, bet atsižvelkite į tą dalį ir tiesiog galbūt sukurkite savo satelitus priklausomai nuo turto klasės pirkimo mokesčių. Dabar kur šita strategija padeda? Tai jeigu jūsų, sakykime, core pozicija ilguoju laikotarpiu tikrai uždirbinėja pinigus ir kad ir būna kriziniai laikotarpiai, jūs žinote, kad per 20-30 metų jį jūs tikrai nuves tenais, kur jūs norėtumėt. Tuo pačiu aktyviai valdoma, būtent ta mini satelitų strategija leis jums aktyviai paprekiauti ir galbūt padidinti savo investicinės grąžos, taip sakant, elementą iš jūsų investicijų. Tai jeigu vienas iš jūsų satelitų, sakykime, atnešė 2-gubai ar 3-gubai didesnę grąžą negu jūsų core pozicija, puiku, jūs padidinote savo vidutinę grąžą. Tuo pačiu, jeigu jūsų satelitas visiškai sudegė ten minus 90% žemyn ir vis, nu, sakykime, praradote didžiąją dalį pinigų, tai jūsų strategija ateities vis tiek nenukenčia. Ir idėja šitos strategijos yra gan paprasta. Pats blogiausias scenarijus jums yra dar vis priimtinas. Pagrindinė klaida, kurią žmonės dažniausiai daro šioje vietoje, yra galvojimas, kad jeigu mano trumpuoju laikotarpiu satelitas pradėjo atnešti didesnės grąžas, tai aš daugiau pinigų skirsiu čia ir tada aš grįšiu prie savo plano. Tai jeigu taip mėtotės tarp savo planų, tiesiog jūsų satelitas tikėtina, kad žlugs, kai investuosite daugiau pinigų tenais ir jūsų visas finansinis planas keliauja velniop. Tai labai atsargiai, dažniausiai išdėliokite tiesiog savo pinigus. Jeigu jau investuojam tam tikrą sumą, tai nuo tos sumos tam tikras procentas į pagrindinę poziciją, į centrinę poziciją ir tam tikrai mažesni procentai keliauja į būtent satelitus. Viskas, toliau tęsiam tą patį sekantį mėnesį ar už pusės metų ar taip toliau, taip toliau. Gerai, dabar antra dalis praktinė sesija, nes dažniausiai visiems domina čionais. Tai paimkime pavyzdį, kad aš investuoju 1000 eurų kas 3 mėnesius. Tai į mėnesį kažkur po 333 eurus. Dabar tiesiog paėmiau, kad kas 3 mėnesius, kad lengviau būtų išsidėliotų ir lengviau būtų pateikti tą scenarijų, kad iš tiesų galėtumėte investuoti tas sumas. Nes jeigu imčiau 100 eurų, nu, tai po 10 eurų dažniausiai neapsimokės pirkti tam tikrų turto klasių. Gerai, mano pagrindinė strategija bus 75% į mano būtent tą vadinamą centrinę poziciją ir tada turėsiu 3 satelitus. 2 po 10%, 1 už 5%. Ir jeigu paprastai aiškinant, tai aš įdedu 1000 eurų, 750 keliauja į mano pagrindinę centrinę poziciją, po 100 eurų eina į 2 skirtingas būtent satelito pozicijas ir 50 eurų eina į jau ten dar vieną satelitą. Pakalbam apie kiekvieną truputį plačiau. Tai pirmoji centrinė dalis laiko patikrinti man visiškai nuobodi savarankiška investicija biržoje prekiavimų fondų. Tai joje bus 80% pinigų keliaus į viso pasaulio fondą ir 20% keliaus į emerging markets. Aš prisiemu riziką, kad šitie fondai tikrai sviruoja ir per krizinius laikotarpius gali sviruoti net iki 30-40%, bet kadangi mano amžius lyginamai jaunas, aš dar turiu ilgą laikotarpį į priekį, kuriame galiu investuoti. Tai reiškia, aš galiu prisimti papildomą riziką ir tuo pačiu pasiimti galbūt truputį didesnius rezultatus, nes didesnis turtas keliauja į būtent individualius vertybinius popierius, kas yra akcijų rinka, o ne obligacijų rinka. Aptarėm pirmą satelitą. Mano pirmasis satelitas būtų kripto pasaulyje ir čionai skirčiau 10% savo investuojamų pinigų, šiame pavyzdyje 100 eurų. Tai 80% keliauju į jau laiko patikrintą bitcoiną, BTC, ir tuo pačiu 20% keliautų į truputį mažiau žinomą, bet antroje vietoje pagal market capą Ethereum. Antras satelitas, dar 10% arba dar 100 eurų, šioje vietoje keliautų į individualias akcijas. Tai individualias tikriausiai augimo akcijas, nes tai yra lyginamai maža suma, tai dividendų portfelį galbūt truputį per anksti kurti, bet tai leistų man pasirinkti kelias mini kompanijas, kelias galbūt didelės kompanijas, bet gerai žinomas kompanijas, ir jas turėti irgi savo portfelį, nes aš jaučiuosi šių kompanijų ekspertas, manau, žinau daugiau negu vidutinis investuotojas. Tai nereiškia, kad aš išvaistysiu labai daug laiko, nes tai yra tik 100 eurų suma ir tik 10%, bet jeigu man pavyks išsirinkti kelis laimėtojus, kaip galėtume sakyti, nežinau, Apple, net
Netflix'as, Microsoft'as ar dar kažkas, šioje vietoje aš galėčiau tikėtis daug didesnių rezultatų ilgoje perspektyvoje. Ir trečia dalis – 5% keliautų į sutelktinį finansavimą, kuriame aš galbūt norėčiau skirti lyginamai mažą sumą, bet fiksuotos grąžos elementai ir fiksuotos grąžos produktai. Tai 50 eurų per mano investuojamą planą pasiektų tas sumas, kur lengvatose aš dar neturėčiau mokėti jokio pelno tam tikrą laikotarpį. Vėlgi, neišsiplėsiu apie mokestinę sistemą, nes jį pastoviai keičiasi, bet sutelktinis finansavimas ar tarpusavio skolinimas turi tam tikras lengvatas pelnui ir čionais galėtų keliauti lyginamai maža suma būtent mano amžyje ir tikėtina, kad ilgoje perspektyvoje jį didėtų, nes fiksuotos grąžos produktai turėtų perimti pirmenybę portfelyje vien todėl, kad su amžiumi tu nori, kad tavo portfelis atneštų vis daugiau ir daugiau pajamų. Tai gerai, pasikartojim. 75% keliauja visas pasaulis ir emerging markets ETF'ai, 10% keliauja į kripto, bitcoinas, ethereumas, individualių akcijų portfelis 10% augimo akcijose ir 50 eurų arba 5% keliautų į sutelktinį finansavimą. Štai ir investicinis planas, kuris teorinėje pusėje, ilgalaikėje perspektyvoje galėtų atnešti man norimus rezultatus. Nesupraskit klaidingai, tai nėra mano, tai yra išgalvotas scenarijus ir tikrai nekopijuokite, nes kiekvienas žmogus turi savo rizikas, savo tolerancijas ir čionais reikėtų atsižvelgti į patirtį, į kapitalą ir taip toliau ir taip toliau. Tai tiesiog supažininu iš tos praktinės pusės, kaip tai galėtų veikti. Jeigu patiko tokio tipo video, spauskit like, subscribe, jeigu kilo kažkokių klausimų, parašykite juos komentaruose ir susitiksime kitame video.